Alytaus rajono Amgininkų kaime Kristina Škarnulienė savo šiltnamyje užaugino įspūdingo dydžio pomidorą, sveriantį net kilogramą 118 gramų. Tai kaip pavyko tokį užauginti pomidorą? Visiškai be jokių pastangų. Jis užaugo natūraliai. Pirmi metai yra šiltnamis, netrešiamas, tik laistomas vandenuko. Ir kiek jis sveria? Vakar vakare nuskintas svėrė 1 kg, 118 gramų. Dabar grįžus iš darbo, pabuvus į šaldytuvę, pasvėriau, tai ten keliais gramais mažiau sveria. Ar valgysim? Aha. Žinoma, valgysim. Ar pirmą kartą tokį užauginot? Tikrai pirmą kartą, nes pirmi metai tik šiltnamis. Ir dar labai dvejojau, ar man čia jau reikia, bet kaip matot, eksperimentuoju su mažiukais pomidorais, su dideliais. Tai vat, aplenkiau profesionalės ir būt. Tai ir patinka jums kaime gyventi? Patinka. Labai patinka, ne? Ir kelinti metai jūs čia gyvenat? 4. Ja. Iš ko taip išmokote gerai auginti? Iš nieko, paprasčiausiai. Nežinau, turbūt laisvalaikis, atsipalaidavimo būdas, sveikesnė mityba, ekologiška. Visus daigus. Davė kolegijas, draugijas, močiutės agurkus auginau pati, bet vas agurkais prasčiau pasisekė, tokių didelių neįauginam. Koks tavo vardas? Augustas. Na, patenkintas tokiu derliumi. Ja. Bet mokys jas auginti? Uh-huh. Patiko visai? Uh-huh. Ja, labai. Turėsiu ko mokyklui pasigirti? Uh-huh. Ką jums reiškia dar toks užaugintas pomidoras? Kur jūs įdėsit? Išvalgytų va, paskui suvalgysim. Teisingai.